Šiandien žiniuose, net paragintas Europos žmogaus teisų teismo Seimas niekaip nenori pripažinti senovės baltų tikėjimo. Mat konservatoriai įtaria, kad juos galbūt remia Kremlius. Lietuvos pagonims nieko kita nelieka, kaip tik dar kartą belstis į Strasbūrą. Du trečdaliai šalies gyventojų pritarė Rusijos piliečių neįleidimui į Baltijos šalis. Seime siūlymas dar šiemet organizuoti priešlaikinius Seimo rinkimus. Vyriausybė siūlo keisti kultūros įstaigų finansavimo tvarką. O pakeitus tvarką policijoje naujos bėdos ėmė bėgti pareigūnai, dėl to ekipažuose vietoj policininkų tenka dirbti policijos rėmėjams ir šauliams. Ir savaitgalį Nemuno pakrantėje 8 kart vyko šančinės. Senovės baltų religinė bendruomenė Romuva ketina vėl kreiptis į Europos žmogaus teisų teismą Seime pakartotinai strigus jos pripažinimo klausimui. Reikalas stringa nepaisant to, kad ir Strasbūro, ir mūsų konstitucinis teismas pripažino, jog pagonys ir jų kryviai turi teisę būti pripažinti kaip religinė bendruomenė. Seimas praėjusią savaitę po svarstymo 3 balsų persvara nepritarė, kad Romuvai būtų suteiktas valstybės pripažinimas. Kad reikia pripažinti šią bendruomenę, religinė siūlė ir Seimo žmogaus teisų komitetas. Jei Seimas būtų pritaręs nutarimo projektui, iki pripažinimo būtų likęs vienas žingsnis galutinis balsavimas. Už statuso suteikimą balsavo valdančioji Laisvės frakcija ir opoziciniai valstiečiai. Tuo metu didesnė dalis valdančiųjų konservatorių buvo prieš. Aš pats esu krikščionis, tikintis žmogus. Beje, ir popiežius buvo pasakęs, kad mes visi tilpsime šitoj žemėje. Kitų balsavimų projektas buvo grąžintas tobulinti žmogaus teisų komitetui. Raginę balsuoti prieš nedviprasmiškai leido suprasti, kad pagonybė išpažįstantieji piliečiai ir jų kryviai gali būti 5 kolona. Prieš projektą kalbėjusi konservatorė Vilija Aleknaitė Abramikienė tai įrodinėjo remdamasi Rusijos ideologu Aleksandru Duginu. Atsimenu vieną knygą. Būtent dažnai dabar minimo Putino ideologo Aleksandro Dugino 1995-aisiais išleista knyga Geopolitinė Rusijos ateitis. Būdama jauna politikė, aš ją perskaičiau ir nepamiršau to puslapio, kur rašoma, kad vienas didžiausių Kremliaus priešų Lietuvoje yra katalikų bažnyčia. Ir kad Maskva ir Kremlius turi visom išgalėm remti tuos, kurie nepalaiko katalikų bažnyčios ir ten yra atskirai minima ir pagoniška pakraipa. Konservatorės argumentai pribloškė ne tik senovės baltų pasiekėjus, bet ir kai kuriuos parlamentarus. Mat, jokių senovės baltų bendruomenės sąsajų su Kremliumi nenustatyta, nors ir buvo ieškota. Praėjusią kadenciją šį projektą svarstė Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas, kaip papildomas, va dėl tokių pasakymų ir dėl tokių įtarimų. Buvo pakviestos institucijos atsakingos, labai rimtai visas komitetas jį pasižiūrėjo, tiek pozicija, tiek opozicija. Ir noriu pasakyti, nustokime klijuoti etiketes, įsitikinimai svarbu, bet negalima klijuoti ir švaistytis etiketėmis, negalima kiršinti visuomenės, jeigu nėra tam jokio pagrindo. Šitokiu būdu veikti ir šitokias insinuacijas daryti, tai čia galima labai toli nukeliauti. Mes galime supriešinti bet ką, su bet kuo, galime uždėti šešėlį bet kam ir nie už ką. Tai, kad Seimas ir vėl lyg niekur nieko ignoravo Europos žmogaus teisų teismo sprendimą, papiktino net ir kai kuriuos konservatorius. Nei Paksas, nei Romuva man simpatijų nekelia, bet žmogaus teisų teismo sprendimus reikėtų gerbti. Už Romuvos pripažinimą balsuoti raginusi Lietuvos regionų frakcijos atstovė Agnė Širinskienė ragino konservatorius išskirtinį lojalumą krikščionybei demonstruoti balsuojant per civilinės sąjungos įstatymo svarstymą. Šiuo įstatymu būtų įteisinti nesusituokusių porų, taip pat ir tos pačios lyties santykiai. O tiems, kurie norisi ar nori pademonstruoti savo išskirtinį lojalumą krikščionybei, palinkėčiau tą padaryti tuomet, kada jūs balsuosite dėl partnerystės įstatymo. Seimas 2019-aisiais svarstė Romuvos prašymą suteikti valstybės pripažintos religinės bendruomenės statusą,
tačiau jį atmetė. Romuva šį sprendimą apskundė EŽTT ir šis pernai paskelbė, kad Lietuva pažeidė Europos žmogaus teisų konvenciją, nes prašymą nagrinėjo neobjektyviai. Su valstybės pripažinimu Romuva įgytų teisę į žemės mokesčio lengvatą, jos kriviai būtų privalomai valstybės draudžiami socialiniu draudimu, sudarytos santokos būtų pripažintos kaip sudarytos civilinės metrikacijos įstaigoje. Per 2001 gyventojų surašymą senajam baltų tikėjimui save priskyrė tik 1200 Lietuvos gyventojų, o 2011-aisiais jau daugiau kaip 5000. Manoma, kad dabar praėjus dar dešimtmečiui tokių žmonių yra kur kas daugiau. Beveik 2/3 šalies gyventojų pritarė Baltijos šalių ir Lenkijos sprendimui neįsileisti Rusijos turistų, rodo BNS užsakymų bendrovės Vilmorus atlikta apklausa. Labiausiai sprendimą palaiko valdančiųjų konservatorių ir liberalų sąjūdžio rinkėjai, mažiausiai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos, tautos ir teisingumo sąjungos rėmėjai, rodo apklausos duomenys. Pasak politologo, apklausos rezultatai atspindi tai, jog Lietuvos gyventojai bijo Rusijos. Nebijojama, kad tyrimo rezultatams galėjo turėti įtakos Rusijoje rugsėjo 21 dieną paskelbta mobilizacija. Vieni žmonės daugiausia dešinių pažiūrų šį draudimą vertina žvelgdami per geopolitinę prizmę iš vertybinės politikos pozicijų, kiti per pragmatinę prizmę atsižvelgdami į ekonominius aspektus. Baltijos šalis ir Lenkija sieną Rusijos turistams užvėrė rugsėjo 19 dieną, vėliau prie jų prisijungė ir Suomija. Visiškas fiasko šalies energetikos sektoriuje rekordinė daugiau kaip 22% metinė infliacija. Pavėluoti ir neefektyvų sprendimai visą vasarą valdžiai prašvilpavus ir praatostogavus, dabar, kai jau žiema žvelgė į akis dėl grėsiančių kainų paklaikusiems gyventojams ir toliau skamba vien tik miglotos valdžios frazės ir vis dar nėra jokio doro vyriausybės plano, kaip ketina gelbėti, ant bedugnės ribos atsidūrusi verslą ir už būtinasias paslaugas, netrukus niekaip neįstengsiančių susimokėti gyventojus. Kliedėsiai apie taupimo režimą ir lempučių gatvėse, mokyklose ir net Seime išsukinėjimą ar liftų išjungimą ir ventiliacijos mažinimą artėjant naujam virusų sezonui. Ir tuo pačiu metu kita ranka atsainus mokesčių mokėtojų milijonų švaistimas, kibirais pilant lauk nupirktas krūvas dabar jau niekam nereikalingų pasenusių vakcinų. Nenustabu, kad atsirado siūlančių dar šiemet Šimonytės vyriausybei pasitikrinti, ar dar turi gyventojų pasitikėjimą, ar įstrigusi savo kosmose, galutinai nepametė ryšio su šios Marijos žemės gyventojais. Seimo narys Remigijus Žemaitaitis rugsėjį Seime įregistravo nutarimo projektą, kuriuo siūloma surengti pirmalaikius Seimo rinkimus dar šių metų gruodžio 18 dieną. Remiantis Baltijos tyrimų vasaros gale atliktomis apklausomis, nutarimo projekte teigiama, kad esama valdžia prarado Lietuvos žmonių pasitikėjimą, nes 73% šalies gyventojų norėtų, kad po Seimo rinkimų valdžia keistųsi. Jame dabartiniai valdantieji kritikuojami ir dėl precedento neturinčios energetinės krizės metu vykdomos priverstinės rinkos liberalizacijos dirbtinai 25% keliant į spastus įvarytiems nepriklausomo tiekėjo nepasirinkusiems gyventojams ir taip jau išaugusias elektros energijos kainas, kai tuo tarpu vyriausybė iki šiol nesiėmė jokių priemonių, kad stabilizuotų energijos kainas bei užtikrintų, kad į energetikos rinką patektų tik patikimi ir finansiškai stabilūs tiekėjai. Žemaitaičio parengtame nutarimo projekte teigiama, kad neatsakingais vyriausybės veiksmais Lietuva diskredituojama tarptautinėje plotmėje, o priimti neapgalvoti su ES bei strateginiais partneriais nederinti sprendimai dažnai turi ir neigiamas pasekmes Lietuvos verslams. Apie nelabai skaidrės gyventojams nieko gerą neduodančias valdžios gudrybės ir tikrą arba apsimestinį valdžios neįgalumą iš esmės spręsti valstybės problemas ir šios dienos komentare. Vyriausybė siūlo keisti teatrų koncertinių įstaigų finansavimo tvarką, sutelkiant lėšų skirstimą nacionalinėms įstaigoms kultūros ministerijoje, o ne vyriausybinių kultūros taryboje. Kultūros ministerijos siūlymų vyriausybė Seimui praėjusią savaitę pateikė profesionaliojo scenos meno įstatymo pataisas, kuriomis taip pat ketinama atsisakyti kai kurių perteklinių biurokratinių procedūrų, pavyzdžiui, metinio nacionalinių ir valstybinių įstaigų vadovų vertinimo ar darbuotojų atestavimo, juos iki šiol atlieka ministerija.
Numatoma, jog nacionalinių ir valstybinių teatrų ir koncertinių įstaigų kultūrinės edukacijos projektų finansavimas iš Lietuvos kultūros tarybos būtų perkeliamas į kultūros ministeriją. Savo ruoštų kultūros taryba perimtų iš ministerijos visas likusias nevalstybinių įstaigų finansavimo funkcijas. Pavyzdžiui, iki šiol ministerija skirstė finansavimą, kai kurių trupių veiklai, kompensacijas už sales ar kitas erdves. Šiuo metu biudžetinį finansavimą gaunančios kultūros įstaigos papildomų lėšų pritraukia ir per edukacinius projektus ir taip konkuruoja ir su valstybės neišlaikomomis įstaigomis. Siekiama atsisakyti šios konkurencijos. Seimui teikiamomis įstatymo pataisomis taip pat ketinama leisti paskirti savivaldybės teatrų ar koncertinių įstaigų vadovą antrajai kadencijai be konkurso, jei šio veikla įvertinta gerai. Norėjo kaip geriau, išėjo kaip visada. Policijos komisariatuose įgyvendinant reformą, per kurią panaikinus padalinius kuriamos reagavimo valdybos. Dalis pareigūnai išėjo iš darbo, tad ekipažuose dabar tenka dirbti policijos rėmėjams ir šauliams. Pertvarkos tikslas – panaikinti funkcijų dubliavimąsi, padidinti pareigūnų universalumą, siekti kokybiškesnių paslaugų gyventojams. Kaip skelbta anksčiau, norima, kad į nesudėtingus įvykius atvykęs policijos ekipažas sugebėtų įvykio aplinkybės įvertinti, formaliai užfiksuoti ir išspręsti kilusi ginčą ar problemą nuo pradžios iki pabaigos be papildomų pareigūnų pajėgumų, skelbia LRT. Tačiau šią vasarą įkūrus reagavimo valdybą vien Vilniaus apskrities komisariatą iškart paliko net 60 pareigūnų, o šiuo metu Vilniuje jau trūksta vos ne ketvirtadalio pareigūnų, daugiau kaip 400 policininkų. Profsąjungų teigimų pareigūnai iš darbo bėga dėl išaugusių darbo krūvių, o apie tai, kad tokios problemos kils, profsąjungos sako informavusios policijos vadovybę dar prieš reformą. Padėtis tokia, kad pasak profsąjungų dabar į įvykius dažnai važiuoja vienas policininkas ir vienas policijos rėmėjas arba šaulys, o ne du pareigūnai, kaip būdavo iki šiol. Policijos vadovai tikina, kad dažniau policijos rėmėjas tampa trečiuoju ekipažo nariu, tačiau nepaneigė, jog kartais jis dirba ir poroje su pareigūnu. Šančiai savaitgalį kvietė švęsti jau tradiciją tapusią bendruomenę šventę Šančines. Prie Nemuno jau 8 kartą į Šančinę susirinkę šančiškiai siūlė išbandyti įvairias pramogas ir veiklas, praleisti smagią popietę klausant lietuviškos ir ukrainietiškos muzikos. Pasimėgauti bendruomenės renginių šį kart skatino ir pati gamta, lietingi debesis išsisklaidė ir visą popietę Šančinių dalyvių slepino saulutė. Šventė prasidėjo ekologo Giedriaus Vaivilavičiaus ekspedicija apie pakrantę saugą. Vėliau netrūko veiklos ir pramogų nei mažiems, nei didelėms. Smolio paslaptys, dresuoti šuniukai, gydantis kvapai, smagios dainos ir šančiuose priebėga nuo karo radusių ukrainiečių moterų virti, tikri ukrainietiški barščiai. Šančinėse vyko daug labai įspūdingų veiklų ir dabar scenoje girdit koncertuoja grupės Kujalės lyderis Julius Vaicenauskas. O šauliai pristatė savo visas įdomias veiklas. Buvo Monika Palchovaitė iš Monart studijos ir pristatė nuostabų kvapų pasaulį. Aromaterapijos susiemimas vyko. Vyko keramikos dirbtuvėlė su keramikos mokytoja Loreta Kvietkauskinė. Vyko motų studijos kūno mankštos įvairiausios. Ukrainietiški barščiai buvo labai populiarūs, kurias išvirė ukrainietės moteris pas mus atvykusios. Giedojo baptistų bažnyčios šlovintojai. Scenoje buvo vaikų kolektyvai, grupė Medutis, Motiejaus Valančiaus mokyklos darželio, mokinukai šoko ir dainavo. Na, ką dar čia reiktų nepamiršti? Na, o svarbiausia tai, kad buvo žmonės, buvo geras oras, buvo gera nuotaika ir, aišku, reiktų paminėti, kad šitai šventė įvykti tai turėjo reikšmės tai, kad visgi projektą dalinai finansavo Šančiai jungė socialinių reikalų ir darbo ministerija. Projektas Šančiai jungė. Ir aišku, Žemųjų Šančių bendruomenės noras, iniciatyva, entuziazmas ir noras tęsti tradiciją. Šito Šančinės jau 8-osios. Tai kiekvieną kartą jos vyksta vis kitokios. Na, šį kartą oras džiugina, žmonės džiugina ir svarbiausia Šančių draugai, kurie atvyko, tiesa, dar ir pirtelė yra, kurie atvyko iš Panemunės, pas mus draugaujam su kitais rajonais. Tai tiesiog šitos Šančinės skirtos sielos ir kūno sveikatai.
Todėl veiklos projekto Šančiai jungia tęsis dar iki pat gruodžio mėnesio, tai tikrai dar galima prisijungti ir į sveikatingumo tokias veiklas, kaip vaikščiojimas su šiaurietiškom lazdom. Galima bus piešti mandalas, kurti ir tikrai atsipalaiduoti. Taip pat dar bus ekskursijos, orientacinis žaidimas. Tiesiog sekite informaciją Žemųjų Šančių bendruomenės puslapyje ir Facebook'e. Pirties meistras Giedrius Bučas kvietė į pakrantėje pastatytą pirtelę. Propaguojam lietuvišką pirtį ir kviečiam, reiškia, įrodom žmonėms, kokia yra tik teisinga ta tikroji, sveika lietuviška pirtis. Buvo galima pasikaitinti ir čia pat šokti į Nemuną atsigaivinti. Dar šiltas vandenėlis, o po pirties tai iš viso dar nebuvo, kad kažkas neįtų. Šiaip labai, labai patenkinta, labai smagu, geras oras papuolį, labai geras pirtininkas ir... Nu, labai rekomenduoju. Masažų mėgėjai čia pat šventėje galėjo išbandyti pievoje pastatytoje palapinėje atliekamus masažus arba pasimokyti savimasažo. Kiek į tokias pramogas siūlė biblioteka, mažuosius šventės dalyvius kvietusi į gudručių palėpę su siurprizais. Akies taiklumą šaudant į taikinius kvietė išbandyti Šaulių sąjunga. Norintieji čia pat galėjo pasimokyti ir pasipraktikuoti, kaip suteikti pirmąją pagalbą. Šančių paplūdimyje buvo galima sudalyvauti kūrybinėse dirbtuvėse ir susipažinti su Genijus Loci projektu skirtų Šančių viešųjų erdvių žymėjimui. Tai bendruomenės iniciatyva, kuria siekiama sukurti šio rajono interaktyvų žemėlapį, jame fiksuojami svarbus bendruomenės įvykiai, vietos ir žmonės. Šančinės jau tapusio Šančių rajono vizitinė kortelė. Kasmet Šančių gyventojai susirenka tiesiog pabūti kartu, pristatyti save ir savo organizacijas, padainuoti, susipažinti ir pasilinksminti. Ūkinio strategijos nebuvimas, mes užsipirkome labai daug vakcinų, tai vieni sako gerai, kiti blogai, bet faktas yra tame, kad dalį tų vakcinų bus utilizuojamos, pamiršant tai, kad buvo milijonai išleidžiami, o mes dabar kalbame apie tai, kaip sutaupyti 200-300 tūkstančių, išjungiant arba paliekant kelias lemputės. Aš norėčiau, kad Seimo nariai prisimintų, kokią jie turi politinę galę ir priimtų ir spręstų sunkius sprendimus, pavyzdžiui, kodėl Igničiui, kai valstybė yra pagrindinė akcininkė, leido investuoti į senio saulės jėgainės, bet nebuvo liepto fokusuoti su nacionalinė rinka. Aš suprantu, kad graža yra didesnė besivystančiose rinkose arba ten, kur yra didesnė klientūra. Bet žinant tai, kad po reformos Igničio pagrindinė savininkė yra valstybė ir kad valdyba bei stebėtojų taryba sudaro vyriausybės arba Seimo deleguoti stebėtojai, tai kelia dviprasmybę, nes visą tam dabartiniam farsui buvo galima pasiruošti, bet tai nebuvo pasiruošta. Klausimas, kodėl? Ar tai trūko sąmoningumą, ar buvo specialiai ignoruojamos problemos ir tikimasi, kad kažkas kiti, pavyzdžiui, kaip Briuselis, išspręstas problemos už mus. Nes mes turime daugybę biurokratų, mes turime 40 tūkstančių biurokratų, tai yra žymiai didesnės pajėgos negu už mūsų kariuomenę. Ir man sunku tikėtis, kad visi jie 40 tūkstančių žmonių nematė ir nepastebėjo. Akivaizdu, kad yra struktūrinės problemos, kad arba informacija yra nesidalinama, arba informacija nenueina iki sprendimų priėmėjo. Ir mes turim tokią kuriozišką situaciją, kad Seimo nariai leidžia posėdžius kalbėdami, kuri liftą įjungti, kuri išjungti ir nekalbėdami apie tai, kodėl Ignitis gavęs tokį finansavimą, tokias pajamas surinkus iš listingavimo biržoj, tas pajamas nukreipia ne į elektros gamybą, bet būtent nukreipia investavimą užsienyje. Kaip sakė gerbiama premjerė, kad jeigu jau paleisti visą vyriausybę ir iš tikrųjų gal tai yra puikiai mintis, gal iš tikrųjų Šimonytė reiktų pasitikrinti, bet ne Seime, o paskelbiant iš ankstinius rinkimus, nes aš įsivaizduoju, jeigu jinai yra tokia drąsi moteris, jaučiasi tokia tvirta savo politiniais sprendimais, aš manau, kad jai atstovėti prieš tautą nebūtų sunku, bet jinai manipuliuoja sakydami, kad einam tikrinti Seime, kai Seimo daugumą sudaro koaliciją. Tai iš tikrųjų tai yra nepagarba iš tikrųjų demokratijai ir to pačiu politiniai sistemai, nes jeigu tu jautiesi drąsi, jeigu tu manai, kad tavo sprendimai yra adekvatus, teisingi, tai akivaizdu, kad tauta tai įvertins, bet panašu, kad yra matoma baimė ir prieš ankstinių rinkimų nesiruošia skelbti, tai būtų labai lengva patikrinti, ar dabartinė vyriausybė elgiasi tinkama ar ne. Tiesiog paskelbkite iš ankstinius rinkimus, tegul tauta jums vėl iš naujo suteikia mandatą. Ateinančią naktį daugelyje rajonų lis, rytų Lietuvoje vietomis smarkiai, dieną kai kur trumpas lietus.
Vėjas šiaurės vakarų 8-13, daug kur gūsiai 15-18 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 4-9, pajūryje 10-12, dieną 10-15, vietomis iki 17 laipsnių šilumos.